Reikia visi šiandien pradžio, tai viena. Modą. Ksiliau ne modą, bet... Tiesiog... Vai, truputį. Pasakyčiau, per... Kas dabar gero yra, tai... Tokie atsiradam. Va čia turi. Čia. Čia. Ir čia. Taip. Ir turi. Tarykus. Ir jau. Vis įdomu. Jau nes jau pritaugai. Aš pat nežinau. Tai kad... Kuo jisai nežinau vertas, va? Kuo nevertas ir kuo vertas, tai jisai nevertas dviejų. Vertas dviejų, nesuprant. Kitas. Ką galime atsidėti stovą, bet čia nebent koks. Herbė, taip. Su jie ką daryti, noros, kad nežinau nepaėdžiu. Kitas yra kažką tarp, ką intekti galima, tai... Sukurinti, niekam. Nesim. Pasimkite. Įvairios spalvos visų pilno. Būtinai. Ir mes pasižiūrėsime ir veiks. Nes aš neįsivaizduoju, ką čia reikės šitais šūdais daryti. Tu kaip sužinau, tai žinot, kaip man sužinau. Tai. Neišėjo. Palauk, kaip aš sugalvojau. Inventorius taip pat darysi. Šimtisi. Smulkiau. Taip. Nieko nereikia. Tai čia dabar kitus reikėtų ką čia kuo tas vertas ar ne video jeigu tik vienas
Dalykus parodys, ar kaip čia pasakys. Sugrįšim kaip aš. Taigi ir grįžtum. Dabar žiūrėk. Taigi, jau matėte, ne? O dabar pabandykite, sakykime, vat. To. Bet tai rimtai, what the fuck? Ačiū, kad žiūrėjote, laikinkite, komentuokite, prenumeruokite ir taip. Man taip kažkau, gal čia būgas arba, nežinau, nepavyksta. Ir siuskite naują versiją, 1.2.0, tai bus 21. Ir jo, ačiū, kad žiūrėjote, laikinkite, komentuokite, prenumeruokite ir viso gero.